Augančios elektros energijos kainos keičia ne tik gyventojų elektros vartojimo įpročius. Alytaus miesto savivaldybės administracija, išanalizavusi augančias elektros energijos kainas, patvirtino Alytaus miesto savivaldybės gatvių ir viešųjų erdvių apšvietimo energijos taupimo planą. Pasak Alytaus miesto savivaldybės administracijos miesto ūkio skyriaus vedėjo pavaduotojo Algimanto Tarasevičiaus, palaipsniui bus koreguojamas miesto gatvių ir pėsčiųjų bei dviračių takų apšvietimas, pakeistas šviestuvų įjungimo ir išsijungimo laikas. Miesto gatvėse bus atjungta trečdalis šviestuvų. Rugsėjo 5 dieną direktoriaus įsakymu patvirtintas elektros energijos taupimo planas, kuriame numatyti žingsniai, kad sumažinti elektros vartojimą mieste. Tai, kad sutaupyti, tai reikia atjungti kažkiek tai šviestuvų. Ir pagal eilę bus atjungiamos gatvės, atjungiant kas trečią šviestuvą, nuo 12 iki 5 valandos naktim. Pirmiausia, bus atjungta tokios gatvės, kaip sakysim, Punsko gatvė, Juozapavičiaus gatvės galas, Putinų gatvės tesinys nuo žiedo ir Punsko, minėjau, lygtai jau taip eigoje ir tas vyks, bus atjungiami tos tokios kraštinės gatvės miegamųjų rajonų, kai kurorinės linijos. Tai jau buvo kartą tą daryta, kaip žinot, krizė buvo 8 metais, irgi buvo labai mažai skiriama lėšų apšvietimui ir tas darbas bus pratestas ir dabar. Nakties metu nuo 23 valandos vakaro iki 7 valandos ryto bus išjungtas apšvietimas rekreacinėse miesto dalyse, kuriuose visai nebūna žmonių. Pagal tą planą bus atjungtos tokie takai aplink Dailidės ežerėlį, nuo sanatorijos iki Nemuno gatvės takas, kuriame praktiškai naktim nieks nevaikšto, tai irgi leis sutaupyti nemažą sumą. O tas atjungimas šviestuvų irgi vyks palaipsniui, kadangi turim apie 120 valdymo spintų, kiekvienoje reikia atlikti tam tikrus pakeitimus, kad tam tikrų laiko būtų atjungiami tam tikras kiekis šviestuvų. Tie darbai jau pradėti ir praktiškai per rugsėjo mėnesį tai bus padaryta. Teigiama, jog priimti sprendimai iki šių metų pabaigos leis sutaupyti beveik 500 000 kilovatvalandžių elektros energijos ir beveik 200 tūkstančių eurų. Tai leistų sutaupyti apie 30% ir, sakysim, skaičiuojant pagal dabartinės kainas, būtų galima sutaupyti iki 200 tūkstančių eurų dabartiniam kainom. Jeigu žvelgiant į praeitį, kai metinį elektros suvartojimo suma buvo apie 300 tūkstančių eurų, tai dabar pakilos kainom, tas 30% šviestuvų atjungimas mums leistų sutaupyti apie 200 tūkstančių eurų, tai galima įsivaizduoti, kiek pakilo kainos praktiškai. Jeigu dabartiniam kainam, tai metinės suma būtų kiltų iki 1,5 milijono. Tai praktiškai didėja 5 kartus, iki tos išeities nėra kaip mažinti suvartojimą. Algimantas Tarasevičius pabrėžė, jog apšvietimas nebus mažinamas pėsčiųjų perėjose ir kai kuriuose kitose miesto vietose. Ne visi takai bus atjungti, pavyzdžiui, sveikatos takas, takai pro mikrorajonus, kurie yra įrengti pėsčiųjų, ir nebus mažinimas apšvietimas ties perėjomis. Atjungiant gatvėje, sakysim, jeigu paklius, kad ta fazė atsijungia, tai apšvietimas bus perėjų paliktas dėl saugumo. Pagal patvirtintą Alytaus miesto savivaldybės gatvių ir viešųjų erdvių apšvietimo energijos taupimo planą, paankstintas ir fontanų išjungimo laikas, o kai kurie jų, kaip ir šis šalia Alytaus miesto savivaldybės pastato, jau atjungti. Fontanai per dieną sunaudoja beveik 900 kW elektros energijos. Naujomis elektros kainomis tai atsieina daugiau nei 1,25 eurų per dieną. Fontanai dabar nuo rugsėjo 5 dienos jau 6 yra atjungti, yra palikti tik tai 2 fontanai, kurie veiks, tai yra senamiesčio ir miesto sodo fontanas, kurie veiks irgi sutrumpintu laiku nuo 12 valandos iki 22 valandos, o visi kiti likusieji fontanai jau yra atjungti, ir tas, o šitie 2 fontanai bus iki rugsėjo vidurio tik tai, ir tas jų atjungimas mums irgi leis taupyti apie 20 tūkstančių eurų
už lėšų už elektros energiją.